Jau esu 52 dieną kelyje. Per 52 dienas įveikiau jau 15,5 tūkstančių kilometrų. Dabar yra 9 naktis po atvirų dangum. Žemiausias taškas buvo jūros lygis, aukščiausias 3373 metrai. Žemiausia oro temperatūra buvo matomai kažkur apie 3 laipsnių šilumos. Aukščiausia, manau, siekia 45 laipsnių šilumos. Tik tai vienas variklis katastrofiškai sugriuvo. Paskui iš Brno vis dar veikia kitas. Spiruoklė lūžo 3 kartus, ta pati spiruoklė. Liko atsigert kavos, važiuoti toliau. 220 kilometrų. Tai, ką jūs dabar pamatysite, įvyko 2018 metų vasarą. Niekas nesurežisuota, jei ir atrodo neįtikėtina, teks patikėti, toks tas gyvenimas. Liepos 11, ankstyvas rytas. Net neįtariau, į kokį nuotykį mane išlydi draugai, šeima, pažįstami ir nepažįstami. Išvykau dalyvauti Mongol Rally 2018, nuo Prahos iki Ulan Ude. Tiesa, dar nepasiekus starto subyrėjo naujai surinktas variklis. Pašalinti gedimą pavyko tik su Aurimu iš Lietuvos ambasados Prahoje pagalba. Ralio startas buvo apleistoje raketų bazėje netoli Prahos. Susirinko per 300 ekipažų ir vien iš to, kaip dalyviai pasiruošė, galima buvo suprasti, kad bus įdomu. Labai tikiuosi, kad pavyks pasiekti finišą. Ir ką? Žiūrim, kada galėsim pajudėti pro vartelius. Spaudžiam ne gazą, o signalą. Varom! Ko negalvoja variklis. Gerai, varom! Oplia. O čia yra starto arka. Guys! Mes pirmieji startuojam! Valgysiu kol kas dulkės. Nieko tokio, iki Prahos. Žiūrėsim, kas bus toliau. Sekit naujienas. Ačiū jums.
Naujas neoriginalus variklis pasitikėjimo nekėlė, tad stabtelėjau Skutland parduotuvėje, kur man surinko naudotą, bet originalų variklį. Pavaišinę pietumis ši nuostabi komanda išlydėjo mane keliauti toliau. Slovakiją ir Vengriją kirtau labai greitai. Skubėjau į Rumuniją įgyvendinti seną svajonę pravažiuoti vienu gražiausiu Europoje laikomu keliu – Transfagarašan. Kildamas vis pasitikrindavau, kokiame aukšte esu. Greitis buvo labai mažas, darėsi kiek nuobodu, tad galvojau sau pramogas. Pati įžymiausia kelio atkarpa yra maždaug 2 km aukštyje, bet grožio netruko ir iki ten. Užsidėjęs varnelę, kad ten buvau, mačiau, teko staigiai persijungti į naują užduotį – saugiai nusileisti. Pirmas nusileidimas toks didesnis, užvirė stabdžių skystis, stabdžių rankinėlė sueina iki galo. O, atsirado. Biškai panelinavęs. Viskas. Karšta, bus karšta. Ir visgi užteks jau Rumunijos ir jos karvių. Kas buvo toliau? Bulgarija.
Ilgi, greiti ir akli posūkiai neleido atsipalaiduoti nei sekundei. Tik staiga atsiradau Veliko Tirnove, Italiją primenančią Bulgarijos mieste. Nesuvokiau, kur esu, pagalvojau, kad tai negali būti Bulgarija. Viena nuotrauka į skaitmeninę atmintį ir laikas grįžti prie tikslo. Pagal žemėlapį važiavau žemyn. Gal tai padėjo ne vieną kartą spidometro rodiklį perkopti didžiausią skaičių skalėje. Jau net buvau pasiruošęs kilti įprastu keliu apsimetančiu lėktuvo pakilimo taku, tačiau teko pristabdyti, laukia posūkis į dešinę. Išsirikiavę vilkikai pasufleravo, kuria kryptimi reikia ieškoti Turkijos. Paslapčia tikėjausi, kad neužstrigsiu pasienyje savaitei. Pasienyje nestrigau ir pilnu tempu judėjau naujų iššūkių link. Nedidelė eismo nelaimė priminė, kad reikia išlikti budriam. Stambule prie manęs prisijungė kitas Mongol rally dalyvis, prancūzas Maxime. Daug džiaugsmo buvo nardyti tarp kitų mašinų iki tol, kol man neužkaito stabdžiai. Numetę tempą užsukome į senamiestį. Bet dėl laiko stokos ilgai užsibūti negalėjome, bet to Maksui reikėjo susitaisyti jo Vespą. Keltas į Aziją ir Vespų taisykla. Daugiau mums iš Stambulo nieko nereikėjo. Techniškai tvarkingais motoroleriais pajudėjom Juodosios jūros link. Skamba gražiai, bet kitą rytą audra mūsų nesustabdė, lygiai taip pat, kaip manęs nestabdė riedant nuo kalno kaistantys stabdžiai. Prisipažinsiu, bijojau važiuoti tuo keliu, nes bijojau nesustoti prieš statų posūkį be atitvarų. Kitą kartą geriau lėtai, bet užtikrintai ir į kalną, priešintis fizikos dėsniams. O visa tai dėl to, kad Rugutės fondo globojami vaikai, kuriems kelionės metu rinkau lėšas, taip pat galėtų siekti savo gyvenimo aukštumų. Grįžtant prie kalno, nuo kurio paskui reikėjo nusileisti, argi ne fantastiškas kraštovaizdžio pokytis vos per keliasdešimt kilometrų. Tiesa, džiaugtis gerokai šiltesniais orais ir pilnu mėnulio užtemimu galėjau mažiau nei parą. Didžiulis jaudulys apėmė artėjant prie šios vietos. Tai ne kas kita, o vienas pavojingiausių pasaulyje kelių – D915.
Negirdėjot tokio? Likit su manim, parodysiu kodėl. Tiesa, šiame kelyje mistiškai dingo iki tol lydėjęs palankaus vėjo malūnėlis. Buvau sugrįžęs jo paieškoti, bet dėja, nesėkmingai. Toje vietoje išsiskyrė ir mūsų su Maksu keliai. Jis nuvyko link Sakartvelo, o aš link Irano. Welcome to Iran, sako ten žmonės, ir tai buvo vienintelė šalis, kurioje pareikalavo kyšio tiek įvažiuojant į šalį, tiek iš jos išvažiuojant. Kita vertus, Iranas nėra tokia siaubinga šalis, tik retkarčiais postapokaliptiniai vilkikai gadindavo oro. Nors šioje šalyje turbūt labiausiai atsiminsiu didmiesčių eismą. Londonas, Paryžius, Milanas. Europai nepasiekti tokio sistemingo chaoso lygio. Vargu ar mėgaučiausi tokiu nardymu, bet tai buvo geras būdas prabusti po migdančių greitkelių.
Kai sustodavau degalų arba užkandžių, atsirasdavo įvairių pašnekovų. Tiesa, niekas nežinojo, kur yra Lietuva, o ir kalbos barjeras buvo aukštesnis nei bet kur kitur. Iranas turi daug paslapčių ir judant toliau į rytus, man vis kildavo daugiau ir daugiau klausimų. Nerasdamas atsakymų radau Turkmenistaną. Legendomis apipinta šalis ir jos diktatoriai. Beveik visos baltos mašinos ir beveik visi balti namai, bet taip tik sostinėje. Už miesto ribų beveik nieko nėra. Vos vienas kitas kaimukas ir greitkeliu išėjo pasivaikščioti Kupranugariai. Pavadinau projektą Dykumų sraigė. Tai kaipgi nenusukt kur nors į dykumą? Lik per mažai vargo buvo važiuoti duobėtų asfaltuotų keliu, tai dabar tenka kapstytis per smėlynus. Iš kitos pusės kiekvieną kartą, kai užklimpdavau, džiaugiausi, kad važiavau lengvu motoroleriu, o ne sunkia mašina. Kažkur į dykumą vykau ne šiaip sau, tai yra ypatinga vieta. Tai yra ne kas kita, o taip vadinami pragaro vartai. Atvykau pasilabinti su velniais. Susipažinkit, tai mano naujieji draugai, prancūzai ir olandai. Kol kažkas rinko išmėtytus daiktus, toliau skyniausi kelią per Turkmenistaną.
guys, are you lost? High five. No, we are going the other direction because we came from Russia and now to Turkmenistan and then back to Uzbekistan. Oh, wow. Okay. Ir taip atvykau iki Uzbekistano. Pradžia atrodė neblogai, lygus ir tiesus kelias. Naiviai tikėjausi, kad taip ir praeis visą dieną. Jau darėsi tiek nuobodu, kad bandžiau įsivaizduoti, kaip tas šiaudelis atsidūrė viduje. Ai, kaip negerai naudotis telefonu prie vairo. Ir visgi geras kelias pasibaigė. Ieškodamas lygesnės dangos kartais atsidurdavau ir kelio vidury. O, duokš 5, draugė iš Prancūzijos. Ir jūs, kolegos iš Portugalijos. Ua, 5 ir Anglijai. Na ir nykštys į viršų italams. Smagiai pralėkiau per Uzbekistaną. Atėjo Tadžikistano eilė. Tadžikistane, kaip niekur kitur, daug vaikų išbėgdavo į kelią pamojuoti, o šie berniukai buvo drąsesni ir gestais paprašė sustoti. Gavo progos apžiūrėti sraigę, pamatuoti šalmą ir net pasukioti akceleratoriaus rankenėlę su užvestu varikliu. Wow, palaukit, kas čia darosi? Kas paleido karves? Tadžikistanas man tik prasidėjo. Buvau pamiršęs visus jam taikomus stereotipus dėl saugumo. Tiesiog stebėjau aplinką, žemės ūkio darbus dirbančių žmonės. Palaipsniui horizonte pasirodydavo vis statesni ir aukštesni kalnai. Oras buvo puikus, viskas klostėsi kol kas gerai. Manau, kad būčiau labai daug praradęs, jei šį kelią važiuočiau per naktį. Vietomis buvo baisu dėl nemažo greičio, aklų posūkių bei to, kas matosi iš dešinės. Ką sakiau apie vaikus? Ir ką sakiau apie kalnus? Visgi vietomis pasitaikydavo ženklų, kad su kalnais geriau nejuokauti. Net menkiausia klaida gali kainuoti labai brangiai. Kaži, ar labai protinga buvo nusukti nuo pagrindinio asfaltuoto kelio, bet šis sprendimas pasiteisino vien dėl to, ką pamatysite toliau. Iš tiesų tai yra senasis kelias vedantis į Dušanbę. Jo važinėdavo, kol nebuvo tunelio arba jį buvo uždarę remontui.
Dabargi tai yra vietinės reikšmės kelias vedantis į Andzop kaimą. Andzobe su manim pasisveikino beveik visi, kas buvo lauke. Tikiu, kad pas juos nedažnai užsuka turistai. Vienas vyras pasakė, kad iki aukščiausios kelio vietos liko 18 km, o paskui bus tik žemyn. Vyras nesakė, kad mano pasirinktas kelias jau kurį laiką nenaudojamas, nebuvo niekur ir įspėjamų ženklų, kad kelias uždarytas. Darėsi vis įdomiau, kas laukia toliau. Visai netrukus tapo akivaizdu, kodėl kelias nėra naudojamas. Na gerai, juo naudojasi gyvūnai. Ir dar daugiau gyvūnų. O taip, šito man čia ir reikėjo, akmenų krūvos. Bent užlipt išeina, o tai reiškia ir sraigiai tinkama. Galvojat, viskas taip paprasta? Na jau ne. Taip aukštai sraigė pritrūko oro net pačiai įveikti iškilusią kliūtį. Reikėjo plano B. O planas B paprastas, tiesiog daugiau greičio. Lengvai pasiduoti nesiruošiau, viršūnėgi čia pat. Добрый день. Добрый день. Как здоровье? Как сейчас? Как дорога? Очень тяжелая. Завалено. Завалено, да. Это тут 3 километра 373 метра? 5. 75. Высота. Там дорога свободная дальше? А? Вниз дорога свободная? Да, хорошая дорога. Po neilgo poilsio svečiuose pasileidau žemyn.
Kokie laukia vaizdai, kokia nuostabi gamta. Norėjau nufotografuoti kiekvieną akimirką. Nejau ir vėl tie akmenys. Koncentracija. Svarbu nepaleisti jos nei akimirkai. Betgi, o tai kur normalus kelias? Čia miesto motoroleris, o ne bekelės monstras. Po tokių pasivažinėjimų Dušanbei teko nemažai pasiremontuoti. Priekinė lempa buvo lūžus, galinę padangą reikėjo užklijuoti, taip pat lūžo ir galinė spyruoklė.
O ko negali sutaisyti suvirinimo aparatas ar plastikiniai diržiukai, užmaskuos liepsnos. Beje, šios stylingo įmonės vadovas paskui lydėjo mane iki miesto ribos, nes vietinė mafija pradėjo domėtis, ką aš ten veikiu, kada ir kokiais keliais važiuosiu toliau. Palikęs Dušanbe gavau dar vieną porciją lietaus bei žvyro. Ir tai vien dėl to, kad apsisukčiau ir grįšiu atgal, nes ten, kur man būtų patogiausia, į Kirgiziją neįleido. Tai reiškia papildomi 700 km, važiavimas per naktį, mirties tunelis ir dar daugiau kalnų. Važiuodamas šį papildomą atstumą sutikau norvegų komandą Team 7 Steps, kuriai labai ilgai liksiu dėkingas už kavą su sausainiais ir išgelbėtą kailį po finišo, bet apie tai vėliau. Et voilà, Kirgizija. Pusė dienos remonto pas suvirintoją ir galiu tęsti kelionę. Vieną akimirką galvoju, kad prireiks suvirintojo ir man pačiam, kai prieš pat motorolerį išdygo didžiulė duobė, o greitis buvo nemažas, bet viskas baigėsi gerai. Už tai, kad išlaikiau kaskadininko testą, Kirgizija apdovanojo puikiais vaizdais. Labas. Linkėjimai iš vidury Kirgizijos. Atsistojau pasigrožėti puikia gamta, kalnai, nerealūs vaizdai. Visiškai fantastiškas laikas. Ir aš prisiminiau, kad aš nepapasakoju apie vieną tokį dalyką. Kyla dabar jau dar daugiau minčių, kas, kur, prie ko. Galvoju, ką aš daryčiau kitaip. Manau, nieko. Manau, dabar kelionė vyksta taip, kaip ji turėtų vykti. Jeigu manęs kas nors klaustų, ką aš daryčiau kitaip, nieko. Lygiai taip pat ir važiuočiau. Tai labai noriu palinkėti visiems, kad nenorėtų pakeisti praeities, mėgautos dabartim šią akimirką. Tikiu, kad Lietuvoje tokių vaizdų galbūt ir nėra, bet bent jau galiu jums juos perduoti ir tikiuosi, jie irgi jums patinka ir pakels nuotaiką ir diena bus skaidresnė. Tuo tarpu ačiū jums už dėmesį, geros dienos, iki. Bepasakiškai gražios gamtos pastebėjau štai ką, labai daug jurtų bei palaidų arklių. Įspūdingas kontrastas tarp didmiesčio ir to, kas matėsi pakeliui kalnuose. Atrodo, kad didmiesčiai ir labiau išsivysčiusios šalys gyvena visai kitokiu tempu, o čia vidury niekur laikrodis sugedo ir niekam neįdomu jį taisyti. Kamera. Kai darosi šalta ir vidury vasaros jau reikia apsirengti. Matomai tikrai yra aukštai. Ženklas dar sako 3175 metrai. Čia turiu naujų gerbėjų būrelį. Fotografuosi. Viskas gerai. Tai va, esam labai aukštai susiraigę ir su draugais. Alabel kelias
Tai viskas gražu, oras labai fainas. Gana Kirgizijos ir jos kalnų šiam kartui. Jau mintimis buvau Kazachstane. Ramiai, tikrieji baikeriai gerbė kitus baikerius, nesvarbu ar tai motociklas ar mopedas. Kazachstane kelis kilometrus mane lydėjo šie jaunuoliai, kurie labai stebėjosi, kaip sugebėjau nuvažiuoti tam momentui jau daugiau nei 10 000 kilometrų. Praėjo jau 5 savaitės po starto Prahoje. Sraigė vis dar važiavo, nors atrodė, kad kelio nelygumai pribaigs jį anksčiau nei pasieksiu finišą. Sakykit, kodėl gyvuliams būtina rinktis ant kelio? Žolė neauga ant asfalto ir tai vos kelių metrų pločio ruožas, už kurio stepės tęsiasi kiek akis mato. Ir ten visa laisvė ir maistas. Jei žinote atsakymą į šią mįslę, susisiekit su manim, iki šiol negaliu ramiai miegoti dėl to. Tuo tarpu atsirasdavo vis daugiau ekipažų, su kuriais buvo smagu pasimatyti kelyje. Jie mane aplenkė dieną, o aš juos naktį. Taip ir susimojuodavom kasdien. Rugpjūčio 21 diena vakaras. Ką tik išvykau iš Kazachstano ir šiuo metu laukiu įvažiuoti į Rusiją. Vat ten yra Rusija. Kol kas jau laukiu apie 1,5 valandos ir nesitikėjau, kad tiek bus ilgai. Tikiuosi pasieksiu viešbutį dar prieš vidurnaktį. Bus matyti. Viešbutį pasiekiau prieš vidurnaktį. Užtat kitą dieną smarkiai užlijo ir trumpesnis kelias nepasirodė geresnis. Nuo asfalto ant žvyro, nuo žvyro į laukus, iš laukų į kaimus ir taip visą dieną. Bet dėl to nei kiek nesigailiu, nes gavau pamatyti tai, ko nesimatė iš pagrindinio kelio. Taip. Sibiras ir taip atrodo, ne vien tankus miškai ar pramoniniai miestai. Ir paparaciai aplinkui važinėja. Aš nesu supermodelis, kad mane vertėtų paveiksluoti. Gamta verta gerokai daugiau dėmesio. O čia buvo toks lengvas priminimas, kad pasienis jau arti. Sveiki, dar kartą trumpas įrašas apie tai, kaip sekasi sienose, kirsti sienas. Dabar jau prie Mongolijos sienos laukiu jau nežinau kiek, gal 3 kokias valandas. Čia labai įdomiai vyksta, leidžia kelias mašinas, tada laukia 40-50 minučių, tada vėl leidžia kelias mašinas ir vėl laukia. Siena vat tenai. Tiesa, tai Rusijos dar pusė patikrino transportą. Visą Rusiją sekėsi pravažiuoti su nuotykiais. Daug lietaus, labai šalta, šiąnakt vėl sušalau. Antrą kartą lūžo ta pati galinė spyruoklė, bet nėra nieko, ko nesutaisytų plastikiniai didžiukai. Vėl sutaisiau, dabar pareguliavau karburatorių, nes jau esame 2 km aukštyje. Ir manau, toliau bus gerai. Что у тебя это тоже поставили, что ли? Sveiki atvykę į Mongoliją!
Kirtau sieną, važiuoju iki muitinės. Mongolijos muitinės. Puikus kelias. O, Steve. Pradžioje galvojau, kad pasiklydau, bet klydau, iš tikrųjų nepasiklydau. Tai yra pagrindinis kelias, jei taip jį galima pavadinti. What's up, vyrukai iš Naujosios Zelandijos? Pirmoji nakvynės vieta su draugais olandais ir prancūzais. Na ir audringas vakarėlis jurtoje buvo. Jau pusantro mėnesio gyvenau ant motorolerio. O, labas karve. Palaukit, ką tikgi buvo asfaltuotas kelias, kur jis dingo? Asfaltas gal ir dingo, bet draugai prancūzai ne. Atsirado ir daugiau draugų, tai Andy ir Anna. Pamenat Team 7 Steps norvegus? Jie irgi čia pat. Jausmas buvo, lyg dalyvaučiau tikriausiam dykumos ralyje, tik kad mano greitis buvo gerokai mažesnis. Užtat emociškai buvau pakilęs virš debesų ir mėgavaus kiekvieną akimirką. Bet būdavo akimirkų, kai reikėdavo įdėti papildomų pastangų, kad ir toliau galėčiau mėgautis kelione. Tokie kalniukai atrodė neįveikiami, kol nepabandžiau užvažiuoti. Ir vėl tas pats klausimas, kuo gyvulius traukia asfaltas. Neįtin daug veiksmo, tiesa. Kol šalia neatsiranda kažkas, su kuo galima būtų papokštauti. Bet ir jis moka triukų, kai tiesiog nuvažiavo į laukus. O Mongolija ir toliau pateikė vis naujų išbandymų. Prabudęs jurtoje, ant kurios buvo viešbučio iškaba, pajudėjau link sostinės. Popieriniame žemėlapyje šis kelias pavaizduotas kaip greitkelis. Think out of the box, kaip sako.
Jau girdžiu klausimus, o kaip čia nepasiklysti, kurį kelią rinktis? Kaip keistai beskambėtų, aš nežinau, kaip čia įmanoma pasiklysti, nes visi keliai veda ten pat, į rytus. Nesvarbu, ar šį keliuką pasirinktumėt ar aną, vis tiek atsidursit ten pat. Vat ko tikrai nežinau, tai katras iš mūsų išsigando labiau, kupranugariai ar aš. Prisipažinsiu, kai važiavau į Ulan Bator, nesitikėjau, kad jis bus toks. Tuščia Mongolija yra visiška priešingybė jos sostinėje perpildytai žmonių, mašinų ir įprastų didmiesčių problemų. Į Ulan Batorą užsukau neatsitiktinai. Man labai pasisekė, kad į svečius 2 dienoms priėmė lietuvių šeima – Evaldas, Silvija ir jų sūnus Herkos. Turėjau apsilankyti Rusijos ambasadoje, pasidaryti naują vizą. Priverstinis poilsis buvo tik į naudą. Kažkiek atsigavęs po ilgų dienų kelyje, ryžausi paskutiniam sprintui iki finišo. Taigi, liko dabar apie 200 km iki sienos su Rusija. Esu vėl nežino kur, jau net žemėlapio negaliu sekti, bet tai yra kažkoks tai kaimukas Mongolijai. Vat, matot, debesys tokie pikti, vat iš ten atvažiavau ir ten mane sulijo gan smarkiai ir dabar jeigu pažiūrėti tenai, taip pat panašu, kad vyksiu toliau į lietų. Šiandien yra jau rugpjūčio 31, paskutinė vasaros diena. Tikiuosi, kad rytoj rugsėjo 1 pagaliau kirsiu finišo liniją Ulan Ude mieste. Nežinau, ar pavyks tai live padaryti ar ne, turbūt, kad ne. Bet kol kas sunkiai sekėsi važiuoti per Mongoliją toliau. Labai sunkus paviršius, toks labai nelygus ir smarkiai jau pavargo šitą vargšelės sraigę. Tai kol kas trumpai tiek. Rytoj turbūt bus labai geros naujienos. Šią rugsėjo 1 atsiminsiu dar ilgai. Tiesa, pamenat, sakiau, kad norvegai išgelbėjo mano kailį po finišo.
Važiuodamas iki finišo vis tikėjausi, kad grįšiu traukiniu, bet dėja, to plano įgyvendinti nepavyko. Užtat pavyko susitarti su Team 7 Steps, kad jie paskolintų man mašiną ir tuo pačiu parsiveščiau sraigę kartu. Užtrukau dar savaitę, kol galiausiai rugsėjo 9 grįžau į Vilnių.